Šiandien Laisvės aikštėje pradėjo veikti vienas baigiamųjų jos atnaujinimo akcentų – fontanas. Panevėžio miesto savivaldybė skelbia, kad jis bus paleidžiamas kasdien nuo 8 iki 22 valandos. Aišku, fontanas bus tikrai svarbus toks akcentas suteikiantis gyvybės, nes na, vanduo, tas šiurlenimas jisai be abejo suteiks. Aš nebejoju, kad pamatysime vasarą čia kaip varliukščiai vaikai, kaip čia karštą dieną lakstys ir po to fontanu ten ir maudysis. Tai jis vienas, bet ne vienintelis, juk dar turime baigti šiaurinę aikštės dalį ir tada bus galutinai viskas baigta, bet šiaip sakykime jau toks vienas iš baigiamųjų akcentų. Panevėžys praturtės ir daugiau fontanų. Jie atsiras jaunimo parke, Nepriklausomybės aikštėje, tačiau įspūdingiausias turėtų būti Senvagėje. Aš taip tikiuosi, jau šių metų Panevėžio gimtadieniui turėtų ir mūsų didysis fontanas Senvagėje turbūt jau pradėti veikti, kur tikrai jis turėtų būti įspūdingas ir su galimybė projektuoti ir kino projekcijas ant jo, ten ir muzika, šokantis fontanas, žodžiu. Na, nenoriu visko pasakoti, aš manau, panevėžiečiai turės progą pamatyti ir pasidžiaugti. Tai toks bus jau tų visų fontanų fontanas. Tuo tarpu Laisvės aikštė gyvybės pastebimai įpučia ne tik fontanas. Gyventojai jau pastebėjo, kai kurias žaliasias zonas juose nepaprastos betono kaladėlės, o tarsi bet kaip išsibarščiusios raidės. Akilesni ir smalsesni gali iš jų dėlioti sklandų tekstą, sakinius. Taip sužinoti apie miesto atsiradimo istoriją, svarbesnius laimėjimus, pagaliau pačios aikštės krikštatėvius. Jos esama pavidalą sukūrusią architektų komandą. Turint laiko visai ten įsitraukia į tą žaidimą, ten reiškia bandyti tos įskaityti, kas ten yra užšifruota. Taip, ten yra ir vaikams žaidimo tokia zona suformuota, kas irgi, manau, svarbu. Iš tiesų džiugina, kad jaunimas atranda šitą aikštę, kažkaip visai su riedlentėmis, su riedučiais, čia tos gyvybės vyksta vakarais po darbo. Na, girdisi kai kurių panevėžiečių gyvenančių čia aikštėje tokių kartais galbūt ir nusiskundimų, kad ten riktai ramybė trikdo, bet nebijokime mes to jaunimo, juk visi norime, kad jo čia būtų kuo daugiau ir turbūt reikia leisti jam ten truputį ir pašėlti, nes na, manau, kad tai yra gyvybingo miesto simbolis. Tikimasi, kad artimiausių metų sušilus orams vis daugiau žmonių prisės kavinių lauko zonose. Atnaujintos erdvės taps patogesnės čia įsikūrusiems verslininkams, paskatins kurtis naujus, atsiras naujų verslo idėjų ir sprendimų. Aukštis patrauklumas pritraukia žmonės, na, o žmonės tai yra klientai, lankytojai, todėl aš manau, kad tikrai perspektyvos labai geros. Ir tiesiog nutarėme vėlgi vizualiai sutvarkyti, kad tas visas atrodytų kultūringiau, nes, na, žinote, būdavo kiekviena įstaiga savo ten susikala kažkokį tokį inkilą tvoras, ten, nu, pasidaro tas jų lauko kavinės, tokios būdavo visos skirtingos, na, ir tokios perdėtai uždaros, kaip pas mus, ten būtinai reikia apsitverti kažkokias tokias medinės sunkias konstrukcijas. Dabar tiesiog numatyta, kad tai bus markizės išvažiuojamos, normaliai kaip visame pasaulyje, reiškia staliukai ant šaligatvio plokščių. Tokios bus tikrai estetiškos tos lauko erdvės ir manom, kad tai tikrai postumis verslui mūsų centrinė aikštė tikrai didelė. Vakarais aikštėj papildomos estetikos turėtų pridėti apšviečiami namų fasadai. Pradžia jau yra savivaldybės pastatas. Tikimasi, kad ateinančiais metais estafetę perims ir kiti.